Labą dieną. Einam į plento gatvę filmuoti. Baukų gatvelėje noriu nutraukti šitą namą, nes čia namas jau sutvarkytas, gražus, bet čia gyveno amatininkų šeduvoj daug. O šitam name Baukų gatvė gyveno škurlininkas. Pavardė buvo Plungė. Būdavo tokia specialybė senais laikais, supirkdavo iš žmonių škurlius ir veždavo į Šiaulius ir tikriausiai parduodavo ir su jais kažką darydavo. Keliai Šeduvoj labai svarbus yra ir geroj vietoj stovi patys Šeduva. Plento gatvė tokia šalia lygiai grečiai eina. Senesnis pavadinimas plentas, tai Panevėžys Šiauliai. Tai manyčiau, gatvelė atitinka netoli esantį plentą. Tai va. Plento gatvelė labai nedidelė, todėl pridėjau dar pasakojimą apie vieną iš amatų. Matote, dar galima pastebėti, nežinau, kas čia gyvena, bet labai gražiai išgenėtas obelis. Taip genėt obelis, vaisiais galima džiaugtis labai ilgai. Jos tiesiog atsinaujina ir gali gyvuoti daugelį metų ir džiuginti skaniais vaisiais. Tai va, matau, buvo žmonių daug gyveno senaisiais laikais Šeduvoj. Ir įvairių lenkų, žydų, latvių, vokiečių. Tik dabar dėl tam tikrų ekonominių aplinkybių sumažėjo. Tai va tiek iš plento gatvelės. Ir iš mano pasakojimo. Ačiū, kad pasiklausėt. Iki.